Labadiena. Pamokos tema – pasakojimo kūrimas. Mokysimės kurti pasakojimą. Susitarkime. Užduotį įdėmiai perskaitysime, pagalvosime, neskubėsime, būsime drausmingi. Už kiekvieną teisingą atsakymą nusipiešime savo šypsenėlę. Sėkmės. Kaip teisingai pasakyti po paveikslėliu pasislėpusi žodelį. Pilkasis ančiukas užaugo didesnis, negražesnis ir nerangesnis už kitus keturis. Jį praminė bjauriuoju ančiuku. Ir visi tvenkinio gyventojai iš jo šaipėsi. Kaip teisingai pasakyti? Vargšas bjaurusis ančiukas jautėsi labai vienišas, ir nebegalėjo ištverti žiaurių pašaipų, todėl nusprendė palikti namus. Pagalvokite, kaip turėjo jaustis bjaurusis ančiukas, kai visi iš jo šaiposi. Įsidėmėkite, jog mes esame labai skirtingi, vieni stiprūs, kiti silpnesni, vieni greiti, kiti lėtesni, vieni vikrūs, kiti kitokie. Bet juk kiekvienas kai ką sugebame. Kiekvienas esame ypatingas. Parink tinkamą sakinį šiam piešinukui. Vieną šiltą pavasario rytą Micius užsnūdo ant tvoros. Kuriais sakinukais apibūdintum šį piešinuką? Mikė Pūkuotukas gardžiai pusryčiavo. Jis norėjo pavaišinti knysliuką, bet tiek mažai buvo likę medučio, kad pažadėjau pavaišinti kitą kartą. Pasakojimo dalys. Pradžia. Įvykis, kas atsitiko, svarbiausia, įdomiausia dalis. Ir po to pabaiga. Kuris sakinys tinka pasakojimo pradžiai? Vieną gražią ir saulėtą vasaros dieną susiruošė draugai į iškylą. Kuris paveikslėlis tinka pasakojimo pradžiai? Antrasis. Kuris paveikslėlis tinka svarbiausiai pasakojimo daliai – įvykiui apibūdinti? Pirmasis. Kuri pasakojimo dalis pati svarbiausia? Įvykis. Kuris sakinys labiausiai tinka pasakojimo pabaigai? Nuo tada jie pradėjo gyventi gražiai ir laimingai. Kuris paveikslėlis tinka pasakojimo pabaigai? Pirmasis. Sujunkite žodžius su piešinukais. Kuri paveikslėlių seka teisinga? Pirmoji paveikslėlių seka. Kaip sekėsi? Suskaičiuokite, kiek šypsenėlių surinkote.